O kas į lyčių stereotipai labiau formuoja mūsų pasirinkimus, nei mes suvokiam? Šiandien mes nagrinėjame lyčių stereotipus kaip pagrindinės priežastis. Let's Hear Your Voice, a podcast by the Voice Project, giving voice to change across Europe. Labadiena visiems ir sveiki atvykę į Let's Hear Your Voice tinklalapį. Esu Armanda iš nevyriausybinės organizacijos AY instituto siekiančio pokyčio visuomeniai. Voice projektas – tai ES finansuojama tarptautinė iniciatyva, pradėta 2025 metais balandį. Mes dirbame 6 Europos šalyse – Prancūzijoje, Italijoje, Rumunijoje, Nyderlanduose, Lietuvoje ir Ispanijoje, siekdami didinti pilietinės visuomenės sąmoningumą apie lyčių nelygybę priežiūros darbe ir veiklose bei įtraukti bendruomenės į lyčių lygybės skatinimą. Voice reiškia vizija, vision, visuomenė, kurioje priežiūros darbas yra vertinamas ir sąžiningai pasidalymas, galimybės, opportunity, lygios galimybės gauti įgūdžius, išsilavinimą ir dalyvauti ekonominėme gyvenime, įtrauktis, inclusion, pagarba įvairioms šeimoms, vienišiems tėvams, migrantams, romų bendruomenėms, LGBTQ šeimoms, vyresnio amžiaus globėjams, bendruomenė, community, tinklų stiprinimas iš branduolinės tradicinės šeimos ribų, lygybė, equality, struktūrinės nelygybės sprendimas, o ne tik individualaus elgesio keitimas. Šiuo metu esu su Moterų informacijos centro konsultante, lektorė Rugilė Zmitrevičiūtė. Moterų informacijos centras yra viena labiausiai patyrusių nevyriausybinių organizacijų Lietuvoje, dirbanti lyčių lygybės bei smurto artimoje aplinkoje prevencijos srityse, vienijanti stipriausius savo srities profesionalus. O Rugilė Zmitrevičiūtė yra seksualinio smurto artimoje aplinkoje, lyčių lygybės žmogaus teisių ekspertė. Šiandien kalbėsime apie lyčių stereotipus kaip pagrindinės priežastis, jos svarbą vietos ir Europos lygmeniu. Rugilė, kodėl ši problema šiandien yra svarbi ir kaip ji pasireiškia Lietuvos kontekste? Sveiki. Tai ši problema iš tikrųjų yra labai svarbi dėl to, nes lyčių stereotipai yra esminis dalykas, kodėl priežiūra ar ne namuose, tie neapmokami buities darbai yra tokie nelygiavertiškai padalinti tarp moterų ir vyrų. Tai rodo ir įvairios statistikos, kad moterys vis dar matomos kaip pagrindinės tokios namų židinio kurstytojos ar ne vaikų prižiūrėtojos, vyrams užkraunama ta našta būti tokiais ekonominės gerovės suteikėjais. Tai iš tikrųjų suponuoja tai, kad moterys turi daug mažiau galimybių savo laisvalaikiui, karjeroje labai stipriai tai paveikia jas. Tai iš tikrųjų svarbu kovoti su šitais lyčių stereotipais susijusiais su priežiūra, su namais, su buitimi. Ir ne tik žinoma. Ačiū, Rugilė. Pereikime prie kito svarbaus klausimo, tai kokie yra labiausiai paplitę lyčių stereotipai susiję su priežiūra? Tai jau tos pagrindinius pačius paminėjau, jau čia toksai kaip, neišdildoma dvejybė tas ar ne, ekonominis aprūpinimas versus pagalba namuose. Bet iš tikrųjų, tas stereotipas yra, kad moteris tarsi biologiškai kažkaip labiau moka, labiau supranta tą tiek vaikų priežiūrą, tiek buities darbus, kas yra absoliučiai socialiai sukurta. Tikrai ir vyrai lygiai taip pat gali gerai gaminti valgyti, gerai tvarkyti namus ir žinoma būti nuostabiais tėčiais. Tai va čia šitie ar ne stereotipai, ar kad vyrams tai kažkaip nepriimtina, nenatūralu, tai tą tikrai reikėtų keisti, nes vyrai patys nuo lyčių nelygybės taip pat labai stipriai kenčia. Ar ne, jie tokie yra labiau atsitraukę nuo to šeimos gyvenimo tuomet, turi tą didžiulę ekonominio aprūpinimo naštą, kas veda kartais ir į psichikos sveikatos sutrikimus, kartais ir į priklausomybės ir panašiai. Ne veltui juk vyrai pas mus daug trumpiau gyvena ir savižudybių lygis yra daug didesnis. O kaip jūs galvojat, kaip šie stereotipai perduodami iš kartos į kartą? Mes ar ne tikrai einam per tą tokį socializacijos procesą ir jau labai, labai anksti, net taip galbūt pasąmoningai, nesąmoningai tėvai pradeda vaikus, kreipti į tą vieną ar kitą pusę, visų pirma, ar ne, su žaislais, pavyzdžiui. Viskas gerai, kad mergaitė nori žaisti su lėlėmis, o berniukas su mašinytėmis, nieko nereikia per prievartą brukti, bet ar ne, tas būtent tam tikros dovanos, ar net tuo labiau draudimas, ten, tarkim, žaisti su vienais ar kitais žaislais, tai yra, tikrai toksai neigiamos patirtys ir nuo pat vaikystės jie mus labai supozicionuoja, arba, pavyzdžiui, jeigu tėvai ten įtraukia
tik mergaites, ar ne, į namų tvarkymąsi, į, nežinau, indų plovimą, o į tą laiką, tarkim, berniukas su tėčiu eis kamuolį spardyti ar kažką kito, ar ne, tai iš karto labai nuo mažų dienų supozicionuoja va tą, kaip atrodys tavo pareigos ir toliau, ar ne, ir galų gale ir tų įgūdžių neįgauna. Tuo tarpu, jeigu mergaites mamos pasiima padėti, ten, nežinau, kalėdų stalą ruošti ar dar kažko, berniuko, va, tuo pačiu sūnaus nepasiima į tą pagalbos, tokį bendrą ruošimąsi, tai jis automatiškai ir neįgauna tų pačių esminių įgūdžių, kurių jam tikrai reikės gyvenime. Tai tikrai labai ta tokia tėvų, tai kiek jie įtraukia, neįtraukia, kokius žaislus perka, ką sako savo vaikams, tai yra labai labai svarbu ir mus tikrai suformuoja vienaip ar kitaip. Taip. O kalbant šito klausimu, tai kokį vaidmenį atlieka žiniasklaida ir institucijos? Na tai žiniasklaida, kas be ko, šiek tiek formuoja tuos naratyvus, ar ne, su savo antraštėmis, su pašnekovais, ką pasirenka kalbinti. Vat visai neseniai buvo tokia, sakyčiau, man visai kontroversiškai susižiūrėjo antraštė, kad pavyzdžiui, moterims buvo siūloma nerašyti į savo CV, ar ne, kad jos buvo vaiko priežiūros atostogose. Geriau palikti maždaug tuščią vietą, bet nepaminėti, kad tu buvai vaiko priežiūros atostogos, nes tai suponuos, kad tu turi vaiką, galimai mažametį ir tavęs nenorės darbinti, ar ne. Tai va irgi toksai, žiniasklaida apie tai rašo, bet iš tokios neproblemiškos pusės, ar ne, tiesiog kaip iš patarimo nesuproblemina to, kad bet čia juk yra problema, kad mes negalim paminėti savo CV tokio dalyko. Tai labai sunormalizuota tai. Taip, va taip, tai tikrai žiniasklaida, sakyčiau, taip tiesiog normalizuoja tuos tokius tradicinius lyčių, ar ne, tuos vaidmenis. Antraščių tikrai, jie labai dažnai įvairiose temose pasirenka tikrai tokias netinkamas, skandalizuojančias antraštės, o jos, vis tiek nusėdo trupinėlis po trupinėlio į mūsų pasąmonę ir tas matosi. O institucijų tokios, tai iš teisėkūros pusės labai svarbus yra vaidmuo, nes vis tiek jie nuleidžia tam tikras normas. Pavyzdžiui, ar ne, kai dabar turime nepertraukiamas tas atostogas, kurias privalo ir vyras išsinaudoti, kitaip jos, ar ne, tarsi dingsta. Tai taip, tokia, ar net kiti pyko, sako, tokia prievolė įvedė, bet taip po truputį gal sunormalizuos tą dalyką, kad vyrui yra normalu imti vaikų priežiūros atostogas. Ir ne tik tos 2 mėnesius, jam normalu imti ir visą tą laikotarpį, nes pas mus tai yra galima. Įsivaizduokime, jeigu įstatymuose tik mamoms leistų tą daryti, nebūtų pasirinkimo laisvės. Arba visai neleistų. Taip. Tai labai svarbu, kokias normas iš tikrųjų teisėkūra nuleidžia visuomeniai, kas yra kartais gal ar ne pasipriešinama tam ir panašiai, ir kokias sąlygas sukuria. Tikrai buvo ir praeitoje kadencijoje toksai šeimos paketas, kuris, ypatingai valstybinio sektoriaus darbuotojams, tai ten leidžia 4 dienas per savaitę dirbti, turint mažamečių vaikų ir panašiai. Tai tikrai ir mamoms, ir tėčiams sukuria lengvesnės sąlygas, tiesiog tokias lengviau įsilieti į rinką, tuo pačiu ir skirti laiko šeimai, tai tokio tikrai balanso įneša. Taip. Tai labai labai svarbu, kokie įstatymai yra priimami. Taip. Ir kokį vaidmenį bendruomenės atlieka keičiant kultūrinius naratyvus? Aš sakyčiau, kad vaidmuo labai labai didelis jų, ar ne, taip koks yra tas mūsų naratyvas, nes vis tiek, ar ne, augam vienaip ar kitaip tam tokiam socialiniam burbule, ne tik susidedančiam iš tėvų, bet ir iš senelių, iš giminių, iš brolių, sesių, tenai, ar ne, pusseserių ir taip toliau. Iš tokio viso didelio rato, iš savo draugų tėvų galbūt, ar ne, tai ta bendruomenė turi didelį vaidmenį, tai turbūt yra svarbu, ką jie laiko normaliu dalyku ir ką laiko nenormaliu. Ten, tarkim, jeigu vis dar yra labai stebimasi bendruomenėje, kad ten tėtis lieka su vaiku, ar ne, ten daugiau prižiūri vaiką, ar ten su vežimėliu vaikšto, ir iš vienos pusės, ar ne, ir stebimasi, ir jisai gauna daugiau pagyrų, nei mama darinti tą patį dalyką, ar gal dvigubai daugiau. Tai irgi vėlgi, kaip jūs ir minėjote, toks normalizavimas to elgesio. Tai svarbu gal kitą kartą tiesiog kažkaip natūraliau tą priimti, skatinti vyrų įsitraukimą į buitį, į vaikų priežiūrą, nekėdinti jokių būdų, bet ir neišaukštinti per daug, ar ne, už bazinius dalykus, tai tokio kažkokio balanso įsivesti. Na ir žinoma, jaunimui, vaikams nediegti tų stereotipų, galų gale vienas kitą stebėti, ar ne. Nes viskas iš tikrųjų nuo pat vaikystės prasideda. Tikrai taip. Tai nuo tų pačių pirmų žingsnelių, vėliau mokykla ir taip toliau, tai visa tai mus labai stipriai formuoja. Ačiū. Ir kokią vieną žinutę norėtumėte, kad klausytojai išsineštų šiandien? Kad, svarbiausia turbūt jauskit, kas yra geriausia jūsų šeimai
ir jums, ir tikrai, kažkaip neleisti tiems stereotipams sujaukti viso balanso, koks gali būti ar ne jūsų šeimoje. Tai kažkaip tikrai pajausti, kas geriausia ir tikrai, kuo daugiau dalintis, nes tikrai, kai yra lygus tas dalymasis šeimoje, atsiranda daug daugiau harmonijos, tikrai santykiai yra daug sveikesni, daug mažiau kažkokių konfliktų, pykčių, nes, visa ta našta nešama kartu, ne ant vieno pečių. Ir tai yra labai svarbu ir nesilaikyti vien tik to, kad finansinis versus padėjimas namie, nes šiais laikais juk tikrai pripažinkim, moterys dirba labai daug ir intensyviai ir mokosi dar tikrai daugiau nei vyrai, ar nerodo išsilavinimo rodikliai, tai vis dėlto mes esam pakankamai siekiam tos lygybės darbo rinkoje ir moterys labai stipriai įsilieja į darbo rinką, tai ir ta buitis tada turėtų vis dėlto irgi persiskirstyti. Tai vat tiek, kuo daugiau lygybės ir balansų. Tai iš tikrųjų šiuolaikinėme pasaulyje yra atliekamos įvairios statistikos, galbūt jūs galite pasidalinti iš savo perspektyvos, galbūt jūs atlikote kokias statistikas. Tai turbūt vienas svarbiausių tokių statistinių vienetų tai yra Europos lyčių lygybės indeksas, tai jis irgi turi kaip sakyti, tokį domeną ar ne laiko perskirstymo tarp moterų ir vyrų. Tai čia jau labai ryškiai vėlgi išsiskiria, kad, pavyzdžiui, Lietuvoje tai virš 60% moterų skiria 35+ valandų ar ne vaikų priežiūrai, buities darbams, tokių vyrų skiriančių tiek laiko yra ten tik tai 30 keli procentai. Ir tas tokia proporcija, kuri realiai yra per pusę mažesnė vyrų skiriančių tiek laiko vaikų priežiūrai nei moterų, jinai kartojasi tiek Europos lygmenių, tiek kitose šalyse, šiek tiek gal svyruoja tie patys skaičiai, bet vis tiek ta pati proporcija yra realiai dvigubai mažiau vyrų skiria tam dėmesio negu moterų. Lygiai tas pats atsispindi tam tokiam tada jau laisvalaikiui skiriamo laiko domene, nes ar ne, kol vyrai gali nueiti į sporto klubą, susitikti su draugais, nuveikti, nežinau, galbūt pasavanoriauti, kažkur sudalyvauti politinėje veikloje kažkokioje papildomai, moterys į tą laiką prižiūri vaikus, gamina valgyti, prižiūri ten senyvus asmenis, galbūt ar ne, ar su negalia artimuosius, ar vaikus, tai tikrai netenka tos labai svarbios savirealizacijos dalies. Tai iš tikrųjų labai yra gaila dėl to. Kitas tyrimas buvo jau darytas Moterų informacijos centro, tarp kitko irgi projekte Kerdizo, kuris susijęs su šita panašia tema to lygiaverčio pasidalymo darbų. Tai ten atradom tokį labai įdomų dalyką, iš tikrųjų, kad pavyzdžiui, tai kaip mato žmonės patys, ar ne, kaip jie dalinasi darbais, tai kad lygiavertiškai su partneriu arba partnerė darbais pasidalina, tą lygiavertiškumą išžiūrėjo net 70% vyrų. Jie sakė, kad taip, aš su savo partnerė dalinuosi lygiai darbais. Moterys tuo tarpu atsakė, kad lygiavertiškai dalinasi kažkur tik 30%. Manė, kad jos yra lygiavertiškai su partneriu besidalinančios. Tai ryškiai yra kažkur labai skirtingi lūkesčiai. Ir labai skirtingi lūkesčiai, ir labai skirtingas supratimas, kas yra tas lygiavertis dalymasis, kiek tų darbų reikia prisiimti ar ne. Tai iš tikrųjų, iš tokių pokalbių, iš tyrimų galima matyti, ar ne, kad visgi nėra lygiavertis, pavyzdžiui, ar ne, kur vyrai daugiau, tame mūsų tyrime matėsi, kur vyrai daugiau prisideda, pavyzdžiui, nuvežimas vaiko į mokyklą, apsipirkimas ten maisto, ar ne, parduotuvėje, tokiuose dalykuose. O mamos labai dažnai atlieka tą tokį daug gilesnį, sudėtingesnį galbūt darbą, kuris tikrai atima daugiau laiko, tai yra visų vizitų planavimas. Tas vadinamas, nežinau, jau čia gal 3. ar 4. etatas gaunasi, ar ne, kur tas toksai mental load realiai, kur tu visą laiką turi viską suplanuoti, sužiūrėti, supirkti dovanas, vizitai, kelionės, gimtadieniai, šventės, ar ne. Tai visas tas, kas atima iš tikrųjų labai daug jėgų. Na ir pavyzdžiui, visas tas emocinis palaikymas. Tai emocinio tokio stabilumo ir gerovės šeimoje užtikrinimas, tvarkymas su vaikų, paauglių ar mažųjų, ar ne, didelėm ir mažom bėdom, su emociniais visokiais protrukiais. Tai tokį tikrai tas irgi tada darbas darbui nelygus, ar ne, gaunasi, bet suvokimas, kiek mes skirstomės, yra labai skirtingas. Ir aš manau, kad tai iš dalies priklauso dar ir šiek tiek, kaip ir minėjau, dėl tų skirtingų lūkesčių vyrams, ar ne? Nes jeigu vyrai yra iškeliami aukščiau visko, jeigu jie išėjo pasivaikščioti su vaiku arba daro vakarienės. Jau metų tėtis, ar ne? Taip, tai jau yra metų tėtis, o į tą laiką mama, kad ir ką padarys, tai jinai dažnai bus padarius vis tiek nepakankamai.
Jo, tai toksai, tai va, jie ir tą savo indėlį automatiškai daug stipriau vertina, nes juos už jį labiau giria. O moterims sako, tai visiškai natūralu, kad tu ir dirbi, ir mokais, ir vaikus prižiūrai, ir ten namuose tvarką užtikrini, nu, tai čia maždaug tavo darbas. O kad tu dar pasirinkai dirbti, nu, tai tavo problema maždaug, ar ne? Ne. O kaip tu galvoji, ar jaunimas dar tiki šiais žalingais pasiskirstamais lyčių? Turbūt labai, aišku, yra įvairaus jaunimo, tikrai įvairiai mąstančio, bet vis dėlto mes Moterų informacijos centre tikrai daug dirbam su jaunimu, vykdom projektus, daugiausiai kalbamės apie sveikus santykius, bet kas be ko, ar net tie lyčių stereotipai, lygybė buityje yra labai labai didelė dalis sveikų santykių, tai šitus klausimus taip pat liečiame. Na ir šiek tiek gal man matosi tokia žalingesnė tendencija, nežinau, ar aš buvau papuolusi į kažkokį tokį laikotarpį, kai tikrai kažkaip mes, merginos, atrodo, ar mano ratas galbūt toks buvo, kad labai aukštinam tą tokią, kad mes pačios busim nepriklausomos, stiprios, žodžiu, vat, kažkaip taip, ir tikrai tai tokia finansinis noras, kad finansiškai tave išlaikytų, ar ne, kad finansiškai tave kažkaip paremtų, buvo toksai netgi baustinas kažkuria prasme. Nu, nežinau, man kažkaip toksai atsiminimas, kad toks diskursas buvo, kai mes buvom mokykloje, net ir labiau iš aplinkos, ne tik tarp mūsų pačio jaunimo, kad, nu, ten ir tas barakudas labai skalpuodavo, nu, čia kabutės, aš sakau, ar ne, bet toks, nu, tikrai buvo kažkoks toks, kad ne, mes čia einam link lygybės. O dabar po truputį, tiek, ką aš matau socialiniuose tinkluose, tiek kartais iš jaunimo reakcijų, tikrai ne visų, bet jau man keista, kad atsiranda tokių reakcijų, matau, kad yra šiek tiek tokio romantizavimo to tradicinio lyčių santykio ir to pasiskirstymo ir finansinio išlaikymo, ar ne, iš vyriškos pusės, tai tikrai tas šiek tiek matosi. Na, socialiniuose tinkluose, tai žinoma, ten labai jau tokios didelės tendencijos nuo tų ten incelų kultūros, visų alfa mokymų, koks vyras turi būti stiprus, turtingas ir tada jisai negali moterį kaip kažkokį daiktą pasiimti savo, turėti. Na, ten aš jau čia labai neišsiplėsiu, ten labai žalingi naratyvai. Tokie kaip ir trendai yra sukuriami, kad normalizuoti tai, ar ne? Taip, absoliučiai. Ir vad nežinau, kiek ir pati esi mačiusi ir jų moterų pusė, ar ne, yra tas toks diskursas, pavyzdžiui, tų visų Nara Smith, kuri ten turi milijonų sekėjų ir panašios Tradwife, ar ne, kurios dažnai remiasi tokiu, dalis jų remiasi tom krikščioniškom vertybėm, kad aš čia turiu paklusti vyrui, būti namų židiniu, ten, nežinau, tokia rami, gera, graži, visą laiką labai švelni ar ne moteriška. Kitos, ar ne, gal ne tiek per tą krikščionišką, bet šiaip tiesiog tą, kad aš gaminu čia sveikai savo šeimai, skiriu daug laiko, ten gyvenu kur nors fermoje ir taip toliau. Tai nežinau, ar pas tave pasitaiko, ar matai tokių atvejų? Socialiniuose tinkluose tai iš tikrųjų labai matau. Labai matau ir iš tikrųjų man yra vis keista, nes atrodo, kad aš sutikčiau, jeigu vyras ar ne dirbtų kaip, na, tokį ūkišką darbą, o žmona tenais gamintų valgyti, galbūt būtų ir, na, toks kaip ir normalus pasiskirstimas, bet šiuolaikinėme pasaulyje, kai to nebelabai yra ir vis tiek moteris turi ir dirbti, ir vaikus prižiūrėti ir panašiai, o vyras, nežinau, ten išeina prie savo kompiuteriuko ofise, pasėdi, nu ir toks, kur, nu, visiškai nėra lygaus pasiskirstimo, nėra fiziškai, ta prasme, fizinio pasiskirstimo lygaus, nėra psichologinio lygaus pasiskirstimo, nu ir nežinau, atrodo neteisinga. Taip, aš tau pritariu, nes, na, iš tikrųjų, vat, kalbant ir dar plius apie influencerius, tai yra tas labai toksai didelis hipokritiškumas, ar ne, nes vat tokios influencerės, kurios romantizuoja tą gyvenimą ten vat fermoje, arba šiaip tiesiog, ar ne, tą tokį priklausimą nuo vyro, juk jos uždirba iš tikrųjų tūkstančius. Taip, tiesa. Ir jos bando vat kitas moteris įstumti, ar ne, ir jaunas merginas sukurti jom tą paveikslą, kad čia bus žiauriai gerai ir žiauriai faina ir tu taip daryk paskui mane, bet iš tikrųjų realiame gyvenime, jeigu neuždirbant iš to, jeigu neviešinant to socialiniuose tinkluose, na, būti priklausomai ekonomiškai nuo vyro visiškai. Tai yra labai pavojinga, tai yra labai iš tikrųjų pavojinga, nes, na, ta tokia ekonominė priklausomybė ir ką mes matom savo darbe, nes mes dirbam ir su nukentėjusiais nuo smurto artimoje aplinkoje, tai vat tuo met, kai moteris neturi finansinės tokios pagalbės savo, kai neturi ar ne darbo, neturi pajamų, na tai išeiti iš tų santykių, kur tave pilnai išlaiko, yra siaubingai sunku. Tai dar labai gerai, jeigu tu turi ten draugų arba šeimos paramą, o jeigu ne,
Na, tai Jis tada... yra pilnai priklausomas nuo vyro. Taip. Ir tai, aš neįsivaizduoju, kokiam pasauliu tai gali sukurti lygiavertį santykiai. Na, man tikrai sunku įsivaizduoti. Bet pagrįžtant dar irgi prie to, ar ne, tai minėjau socialiniuose tinkluose, kad matai tai nežinau, kaip bendraujant su jaunimu, bet mes irgi šiek tiek jau tai pradėjom pastebėti. Tikrai dalis jaunimo ar jaunų moterų ir jaunų vyrų yra žiauriai sąmoningi, labai labai faini ir tikrai visiškai ne į tą pusę, bet jau šiek tiek yra ir tokių, kurie pradeda labai kvestionuoti, kai mes pradedam sakyti, kad žiūrėkit, jūs ir už pasimatymą, kaipgi per pusę galite susimokėti tenai. Ar nežinau, kad tikrai yra labai faina ir dirbti ir save išlaikyti ir taip toliau. Arba ten vaikinam sakom, kad žiūrėkit, jeigu jūs mokėsit daryti valgyti, čia yra basic skillsas, ar ne? Basic toksai mokėjimas ir jums to reikės. Ir, nes jūs ir vieni gyvensit, o gal ir su mergina, bet juk čia, ta prasme, jinai neturi už jūs, jums tarnauti, padaryti ir taip toliau. Tai tikrai būna tokių kvestionuojančių klausimų arba net provokuojančių, nesutinka jaunimas su tuo. Ir gerai, mes tada diskutuojam, tariamės, kaip čia kas, nes aš dar jiems irgi gal sunku suvokti tą, ar ne, dar jie mokykloje, dar jie neturi tų tokių buitinių, realių santykių, ar ne, kai tu esi ten dviese gyveni su savo partneriu ar partnerė ir taip toliau. Bet tiesiog man buvo keista, kad yra po truputį, tai aš galvoju, kiek į Lietuvą ateina tos tendencijos. Taip, tai kalbant apie lyčių lygybę, Rugile, kaip tu galvoji, ką būtent vyrai galėtų daryti, kad, ta prasme, kad išlyginti tą lyčių lygybę, kad jie prisidėtų prie moterų namų ruošos darbų ir panašiai? Na, vyrų įsitraukimas be abejo yra labai labai svarbus, nes, lyčių lygybės mes vienos nepasieksim, nes lyčių lygybė yra apie mus visus, ar ne, tiek apie vyrus, tiek apie moteris. Kaip jinai naudinga tiek vyrams, tiek moterims, taip jinai ir lyčių nelygybė kenkia tada ir vyrams, ir moterims. Tai tikrai vyrų įsitraukimo ar tokio suvokimo, kad tai yra ir apie juos, ne tik apie mus, moteris, labai labai reikėtų. O taip kalbant galbūt ar ne apie tokius jau praktinius, ne tokiais dideliais tikslais, bet ar ne grįžtant prie namų darbų, prie vaikų priežiūros, tai be abejo imtis tokių proaktyvių žingsnių, iš tikrųjų būti aktyviais, įsitraukusiais, dalyvauti tikrai ir vaikų gyvenime, ar ne nuo pat pradžios, palaikyti savo partnerį, ar ne tik, kad palaikyti, bet tiesiog dalintis viskuo, ar ne, ir visų pirma, tai turime išmesti turbūt tiek aplinka, tiek patys vyrai iš savo, ar ne, žodyno to tokio, kaip aš padedu, ar ne, vos neaukliauju prižiūrint vaikus, ne, tu būni tėčiu, tu tiesiog, ar ne, tu čia ne apie padėjimą. Taip, čia turi būti natūralu ir toks geras, stiprus įsitraukimas, ar ne padėjimas, bet jau toksai tikrai lygiavertis. Aš iš tikrųjų norėjau pasidalinti. Vieną kartą vykau su traukiniu į Vilnių ir pamačiau tokį labai keistą vaizdą, tai kaip moteris sėdėjo žaidė su savo vaikais, o vyras tuo metu tiesiog sėdėjo prie telefono su ausinėmis. Ir kalbant apie tą lyčių lygybę, man atrodė labai keista, nes tiesiog ant vietos, ta prasme, mačiau, kaip nelygiai tai yra paskirstyta, kad moteris su vaikai žaidžia, o vyras tuo metu tiesiog sėdi. Užsima savo reikalais. Taip, ir žmonės tai normalizuoja iš tikrųjų. Tikrai taip. Sakai, keista situacija, visai nekeista, ar neturbūt labai daug tokių situacijų, tai iš šitos pusės, kad tokių neturėtų būti, bet jų labai labai daug galim pastebėti. Tai ir man atrodo, vyram, kas yra svarbu, tai toksai atsakomybės perkelimas ir vienas kitam. Nes ką vyrai labai dažnai daro, bent jau mano akim, jie taip įgalina vienas kitą elgtis netinkamai, kažkuria prasme, ar ne, apie ką aš kalbu, pavyzdžiui, jeigu vyras bus toksai, kad jis tikrai, prisideda, ne tai, kad prisideda, dalyvauja tam šeimos gyvenime, ar ne, net mano pačios tas žodynas dar neįpratęs toksai, tai ar ne, kad jis yra tame šeimos gyvenime, kad jis ten ir valgyti daro, ar tuos vaikus prižiūri ir viską, ir tada kokie draugai bus, oi, tu čia po padu, tu čia toks ar ne, ar anoks, ar koks čia vyras, tu jeigu čia su vaiku sėdi namie ir panašiai. Tikrai nesakau, kad visi tokie, ar ten visi draugai, ar visi vyrai, bet ar ne, kuo mažiau tokio bus, vienas kito smerkimo už absoliučiai teigiamus dalykus ir gerus dalykus, tai tuo būtų geriau, ar ne, kad kuo mažiau to būtų. Taip pat labai, man atrodo, stiprus momentas, ir čia vėlgi iš to pačio tyrimo iš Moterų informacijos centro, Kergizo projekto, kad
ką jaučia, ar ne, tai tą tokį darbdavių menkinimą vyrai, ar ne, kai jie pasirenka pasimti ten vaiko priežiūros dieną, arba vaiko priežiūros atostogas, ar ten tą tėvadienį vadinamą, tai dalis būna, kad darbdaviai kartais net ir sako, kad o tai tau čia iš vis priklauso? Nu taip, priklauso. Lietuvoje lygiavertiškai tėčio ir mamos teisės, kol tai nėra kažkaip kitaip teismų padalinta, jos yra absoliučiai 50/50. Tai ir turėtų atsispindėti. Ir va tas darbdavių požiūris tada, kad tai koks tu vyras, jeigu tu imi vaiko priežiūros atostogas. Dabar jau jie gali mažiau reaguoti, nes tai yra vos neprivaloma pagal įstatymą. Bet jeigu jis pasirinktų pasimti visą tą laikotarpį, ar ne, tuos, tarkim, metus, nu vat klausimas jau kaip tada reaguotų. Tai kol vadovai vyrai ar kolegos vyrai taip reaguos, na irgi tai bus sunku vyrams patiems išsilaužti iš to rato. Galbūt nesmagu prieš kitus tiesiog vyrus. Taip. Ir va toksai gaunasi, kad tu sulauki tokio neigiamo kažkokio atgarsio, tokio pažeminimo už visiškai, sakau, absoliučiai teigiamus pokyčius ir teigiamus pasirinkimus. Tai tikrai vyrai turėtų irgi vienas kito atžvilgiu būti geresni, labiau priimantys iš tikrųjų ir formuoti tokias palaikančias draugystės. Ačiū, Rugile. Ačiū tau. Mūsų šiandienos diskusija apie lyčių stereotipus ir jų įtaką priežiūros darbų pasiskirstimui dar kartą patvirtina, kodėl Voice projektas yra toks svarbus. Mes siekiame ne tik kalbėti apie problemas, bet ir kurti realų pokytį per švietimą, įtrauktį ir bendruomeniškumą, tam, kad vizija apie teisingai pasidalymą priežiūros naštą taptų mūsų visų realybė. Mieli klausytojai, dėkojame, kad buvote kartu. Jei ši tema jums pasirodė aktuali, kviečiame klausytis kitų mūsų tinklalaidės epizodų, kuriuose savo patirtimi dalijasi partneriai iš kitų Europos šalių. Užsukite į šio epizodo aprašymą, ten rasite nuorodas į specialistams parengtus išteklius bei informaciją apie kitas mūsų vykdomas veiklas. Taip pat kviečiame sekti projekto naujienas ir rasti dar daugiau naudingos medžiagos oficialioje svetainėje thegendertalk.eu. Kurkime pokytį kartu. Iki kito karto.